Svarbiausia, kad laimėjom, svarbiausia, kad, sakau, galbūt gavosi kažkiek tai pasižaisti kai kuriem žaidėjai jauniem, kiti savo šansų neišnaudoja. Eisim toliau, sakiau, spręsim savas problemas. Kai kurie žaidėjai nenorėjau, kad tiek daug žaistų, bet irgi svarbiausia vis tiek yra išlošti galų gale. Ir tą padarėm ir, sakau, dar pastangos buvo kažkiek tai tikrai neblogos, bet koncentracija buvo prasta, labai vėlgi. Kaip tik nėra koncentracijos, daugiausia tai pasireiškia tam pačiam baudos iki ir po bonuso. Tai antram kėlinį jie sugrįžo nuo minus 11 ar 13 dėl to, kad kai kurie nesugeba padaryti baudų, o ant galo irgi buvo kažkas tokio panašaus. Taip kad, sakau, koncentracija, koncentracija, koncentracija. Šiandien treneriai be Kevino Pangoso ir Antano Kavaliausko tiesiog... Poilsis, jo, paprasčiausiai poilsis ir tikrai didelis noras yra duoti visiems pasižais, kurie mažiau žaidė ir, sakau, ir tuo pačiu patirties klausimu ir šviežumo klausimu iš kitų žaidėjų. Taip kad, sakiau, spręsim savas problemas, bet išlošti reikia, o ir galvoju, kad... Kažkiek tai ir geriau žaisti reikia. Reguliariam sezone šiaip ar taip pirmą vietą jau esat užsitikrinę per likus, kurus spręsit savo uždavis? Tai aš tik ką tą pasakiau to. Tik ką tą pasakiau, kad sakau, norisi, kad įgautų kai kurie žaidėjai patirties ir sakau, tikrai dalinti taškų nesiruošiam, bet dar svarbiau yra pasitikti tą paskutinę sezono dalį šviežesniem ir kad tikrai vis tiek tie atsarginiai žaidėjai, jie labai stengiasi per treniruotės ir palaiko komandos draugus, jie yra nusipelnę žaisti daugiau ir, kaip sakant, mėgautis tokią atmosferą, kaip šiandien buvo Klaipėdoje ir taip toliau, bet iš kitos pusės dar tą reikia išsikovoti. Treneri, atrodo, Žalgiris kontroliavo didžiai dalį rungtynių, išmušė iš vėžių tos dvi techninės pradžios? Aš nesuprantu irgi, už ką jos mums buvo duotos. Arba bent jau kažkiek tai nesuprantu, jeigu yra mums duodama, kodėl nėra duodama varžovam. Bet, sakau, norėčiau daugiau apie krepšinį šnekėti, nes nėra tikslo čia.